Gruodžio 20 dieną Prienų Žiburio gimnazijoje vyko protų kovų finalinis turas. Grupelės abiturientų inicijuotas konkursas Žiburyje vyko net 7 savaitės. Moksleiviai itin aktyviai ir noriai dalyvavo, rodė savo išmonę, žinias ir kovojo dėl prizinių vietų. Šis konkursas buvo neįprastas tuo, kad jame galėjo dalyvauti ne tik mokiniai, bet ir mokytojai. Iš viso buvo sudaryta net 11 komandų. Užduotys anaip tol nebuvo lengvos ir mokytojams. Klausimų būta įvairių – loginių ar reikalaujančių konkrečių žinių. Mes 12-okai, keli abiturientai, tiesiog pakalbėjom, kad reikia kažką, kai atvėso oras, čia dar buvo ruduo, kai mes sugalvojom, reikia kažką, renginį kažkokį sugalvot, kuris suburtų visą bendruomenę draugin. Ir Žiburio protų kovus, aš matau, kad tikrai pasiteisinu, nes 11 komandų užsiregistravo, kiekvienai mes leidom daugiausiai 6 žaidėjus pasikviesti, tai nu, apie 60 žmonių dalyvauja ir 60 žiburiečių ketvirtadienio vakarą šiltai leidžiančių aktų salėje užuot klampoja per pusnius, aš manau, kad tai labai mums pavyko. O kodėl nusprendė būtent Žiburio gimnazijose rengti šį konkursą? Kodėl ne Prienuose visuose? Taip. Todėl, kad manau, kad jeigu rengtumėm visuose Prienuose viso miesto, tai susidurtumėm, ne tik manau, bet ir esu įsitikinus, kad susidurtumėm su keliom problemom tiesiog organizacinė prasme. O čia aš 4 metus mokausi Žiburio gimnazijoje, žinau, kad čia man jau gal net ne antri, o gal pirmi namai, aš čia daugiau laiko nei savo tikruose praleidžiu namuose. Ir žinau, kad čia visada esam laukiami ir visada pasiruošę padėti visas personalas. Ir būtent į Žiburio protų kovų organizavimą įsitraukė visi nuo mokytojų ir žinoma mūsų, nes mes pagrinde galvojom klausimus, iki visokių valytojų, kurios čia ateina pašluostos stalus kėdės, kad viskas būtų gražu, žodžiu, labai džiaugiuosi. O yra vien tik mokytojų komanda? Ne, nėra. Deja, nesudarė vien mokytojai savo grina kraujas komandos. Mes tuo šiek tiek esam nusivylę, bet šitos įvairias palvės margos komandos tai kompensuoja. O gal jie tiesiog bijo pralaimėti prieš mokinius? Tai aš manau, kad negalo, būtent tokia priežastis ir yra. Jie, žinoma, teisinasi savo laikų stoką, bet kaip matom, skirtingose komandose yra po mokytoje, berods 6 iš viso dalyvauja, tik tai jie žaidžia kartu su vaikais. Tai kaip matom, tie mokytojai irgi turi laisvalaikio ir galėtų jie ateiti čia ir dalyvauti, bet aš manau, kad ar kitais metais, ar kitais mokslo metais, kai dar vyks Žiburio protų kovos, manau, kad sudarys ir mokytojai savo komandą. Kaip manai, kokią naudą duoda žiburiečiams protų kovos? Tai pirmiausia, kaip jau sakiau, suburia pasėdėti tiesiog vakarą praleisti turiningai. Be to, apskritai protų kovos vis labiau populiarėja, nes tai yra ne tik proto mankšta, tai nesiremia vien tik kažkokiomis teorinėmis žiniomis, nes kaip matyt, klausimai yra visokiausi. Kartais jie būna paimti visiškai iš buities, kažkoks, ko niekada nepagalvotum, bet vat ir atsaky, kaip yra. Ir tai manau, kad iš tiesų lavina ir atmintį, ir mąstymą, ir be to draugiškumą labai sujungia bendruomenę. O ką galėtum palinkėti šiandien finalo proga visiems dalyviams? Visiems linkiu sėkmės ir iš tikrųjų, žinokit, mes dabar jau taisim poros etapų atsakymus ir žymiai daugiau atsako teisingai nei praėjusiuose turuose. Aš nežinau, čia gal susikaupė ją ar apsiskaitė prieš finalą, bet tikrai rezultatai neblogi. Tai tikiu ir linkiu, kad jie dar bėgant vakarui pagerėtų, kad kuo daugiau taškų surinktų jos, bet aišku, nugalėtojai bus vieni. Taip pat mes apdovanosim ir antrą vietą, tai linkiu nenusivilt ir neprarast entuziazmo ir optimizmo. Mes mus čia pakvietė į Miglį, jinai mums pasiūlė ateiti jos komandą ir mes sutikome. Kiek komandoje narių? Narių yra 6 komandoje. Kokį pavadinimą davėte savo komandai? Davėm pavadinimą nežinių, o galit pažiūrėti? Nežinių, mes tiesiog norėjimą kaip nors supriešinti tai, ką žinome ir tai, ką nežinome ir pavadinimą. Kodėl į savo komandą nepasiėmėte kokio mokytojo? Ar manot, kad ir vieni sugebat nugalėti? Na, tiesiog buvo mintis atėjusi pasiimti mokytoją į komandą, bet tiesiog pamanėme, kad mums jau nereikia. Kokią naudą tau duoda protų kovos? Man asmeniškai labai didelę naudą. Žinau labai daug naujų dalykų, tokių, kur nežinojau ir
tiesiog labai šaunu čia ateiti kiekvieną ketvirtadienį ir tiesiog smagiai praleisti laiką su draugais. Jei bus surinktos ir kitais metais protų kovos, ar ruošiesi dalyvauti? Tai žinoma, su mielu noru. Labai. O ką šiandien galėtum palinkėti visiems dalyviams? Visiems dalyviams palinkėčiau susikaupti, pasistengti kaip taip gerai, kaip jie tik tai gali ir užimti kuo aukštesnes vietas. Kaip sugalvojote šitam konkurse sudalyvauti? Mokiniai pasikvietė. O kodėl nenusprendėte suburti vien tik mokytojų komandos? Ar bijote pralaimėti prieš mokinius? Gink dieve, mes nenorime, mes kaip tik nenorime, kad laimėtume, o tiesiog sąžiningai, nes mes laimėtume, ne visi mokytojai. Taip. Tai mes tiesiog įsimaišėme tarp mokinių. Gal būtų ir sukūrę, bet kažkaip niekas neparagino. Kokiose komandose dalyvaujate? Jūs turi komandos pavadinimus? Pavadinimo neprisimenu, labai sudėtingas. Mano kuatro. O kodėl pasirinkote būtent šį pavadinimą? Nežinau, mane kaip pasikvietė, jie jau turėjo. Kokią naudą jums duoda protų kovos? Labai daug ko nežinom, tai dabar sužinojom. Mano toje smegenyse dar vienas vingis atsirado. Jeigu vyks ir kitais metais protų kovos, ar ruošitės dalyvauti? Jeigu būsim reikalingi komando, nes mano komanda jau išeina. Tai kita pasims. Mane jau užsisakė. Dabar laisvas agentas. Nugalėtojais tapo komanda Lituanika. Antrą vietą užėmė Mes atėjom, treti liko komanda Rimti varžovai. Prizininkams atiteko Žiburio gimnazijos įsteigti prizai. Šis konkursas anuo dalyvių buvo labai naudingas, nes sutvirtino gimnazijos bendruomenę, suteikė galimybę patobulinti komandinio darbo įgūdžius, o netikėti atsakymai dažnai pakeldavo nuotaiką. Taip pat dalyviai teigė, jog daug ką sužinojo ir daug ko išmoko. Protų kovos sparčiai populiarėjantis laisvalaikio praleidimo būdas, todėl viliamės, kad ateityje tokių konkursų bus dar daugiau ir jame galės dalyvauti ne tik žiburiečiai, bet ir miesto gyventojai.